Sveiki, esame finalinėme etape Lenkijoje, 6 etapas. Stadionas, vėl tas pats, kas ir pernai, tik šiemet keičiasi oro sąlygos, panašu, kad ateina liūtis didelė. Ir jeigu lis lauke, tai jie, taip kaip supratau, privalo uždengti stogą. O jeigu uždengia stogą, tai automatiškai dūmai niekur negali dingti. Tai dėl to įvykęs sprendimas laistyti trasą nuo pat pradžių, kad nepaklotume gumos ir po to nelaistyti ir būtų žymiai slidžiau. Kas iš tikrųjų, manau, kad nėra blogai, nes tai, kaip pažiūrėjus, ganėtinai neblogai kimba. Toks gaunasi viduriukas tarp sauso ir šlapio. Galbūt norėtųsi tų dūmo efektų ir taip toliau, bet žinant, kas būna, kai ant gumuoto asfalto užlyja, tai manau labai geras, iš esmės geriausias sprendimas, ką galėjau padaryti. Tik ir iš mūsų pusės ir toks minusas, mes pirmąjį treniravomės, buvom Druskininkuose, atsikartojom trasą, pasidarėm pakabos ir visos važiuoklės ir transmisijos setupą. Ir kadangi ten buvo sausa, o čia yra šlapia, tai, ką prisitreniravome pirmadienį, iš esmės mums visiškai netinka, turbūt, kad netinka. Tai padarėm minimalius pakeitimus, pasilginom perdavimą, kad bandyti antrų bėgą važiuoti. Tai laikas lėkti į eilę, nes jau mačiau kokių turbūt stovės 5 arba 8 mašinos eiliai. Tai laikas stoti į eilę ir išbandyti šlapią areną. Hello, fly chick coming through. Nice to meet you, glad you came too. Like your style and you know you got moves. You spit game and you know you spit smooth. Glad you came, it's best you come and stay. I need your loving like water in the bay. Let's walk down the aisle, make a baby. I ain't been in love like this. Ką gali pakomentuoti iš trasos? Nu taip, nuo sauso ant kokio 7% sugyvimas. Supratau. Kaip jausmas? Šiaip neblogai. Turėtų būti visai neblogai. Pagal greitį 31 sekundė, kaip ir visi dėk man važiuoja. Tai aš varau atgal į eilę, Hebra gal ateis paklijuoti rūros ten į eiliai. O kaip pasistatymas, labai moteriškas? Ne, nu normaliai, žinok, neatrodė, kad ten kažkas blogai. Iš anksčiau biškį mandžiuką pasistatėjai. Gal biškį prieš pirmą klipiną taip uždėlčiai atrodo, bet paskui atsidarėjai.
Visai neblogai, biški su kampu ten voplinį, bet all good. Dabar po palaistymo atsiranda tas drigas iš karto. Išėjimas, pavyzdžiui, iš ketvirto. Jo, jaučiasi. Ir pagal laikus, kuo labiau jau prieš laistymą džiūsta, tai ant 2 sekundžių greičiau. Gerai. Matavau pagal laiką, jeigu išvažiuoji pirmas po trasos palaistymo, tai -4 sekundės. Tiek sulėtėja, tai kaip tyčia gavom pasibandyti grinai ant šlapio. Ką toliau kitus matavau, tai po 2-3 porų prasitaško vanduo ir tos 4 sekundės vėl grįžta atgal į daug geresnį sukibimą. Tai toks gavom. Kaip ir pliusas, kad gavom jas pasibandyti grinai grinai ant šlapio, ką tik palaistyto. Bet ir niuansas, kad ir visgi vis tiek šiek tiek to efekto, kai būtų gumos paklota, turbūt kažkiek minimaliai pasiklojasi ir gaunasi, kad tokius voblinimus padarai. Tai bet bent su tuo ganėtinai gerai susitvarkė. Po pirmo važiavimo pasakiau, ką pasitaisyti, antru pasitaisė ir manau, kad esam kvalifikacijai pasiruošę. Iš esmės, turbūt daugiausiai lems įvažiavimas į 6. clipping zoną. Tai reiškia, kad po kirtimo per vidurį tos vadinamos aštunkės, grįžimus į paskutinį sieną, nes ten dideli yra skirtumai, kiek kas kur stabdosi ir kaip jie įvažiuoja. Faktas, kad manau, iš plačiau yra geriau įvažiuoti ir iš karto pataikyti į zoną, tai čia turbūt teisėjai tą bus labai griežtai žiūrės ir ten bus didžiausias taškų skirtumas, nes iš esmės visi driveriai masterių važiuoja ir brauko sienas, tiesiog yra tam tikrų mažų niuansų. Tai va, jeigu ten viską gerai išpildysim, plačiai visur įvažiuosim, manau, bus gerai. Ir dar priklausys, kada palaistys trasą. Jeigu pataikytumėm per viduriuką, kai jinai palaistyta, tai tuo yra geriau, nes tada yra stabilus sukibimas. Bet čia turbūt bus vairuotojams loterija, kada į traktoriuką ant kiškio greičio išvarys į trasą. Kalbant apie čempionato overall standingus, tai labai įtempta kova, kiek taip peržvelgus, mes 9 vietoje iki Šanagano, jei neklystų 6 taškai, už mūsų 1, tai norint išlikti, mūsų tikslas išlikti 10-tuke, tai planas minimum turėtų, kad bent užsitikrinti 10-tuką, manau, minimum turėtų būti top 8 rezultatas. O jeigu pasisektų aukščiau, tai pažiūrėjus, tikėtina galima pakilti netgi 4 ar 5 vietos. Tai reikėtų patekti bent į top 8, kad užsitikrinti 10-tuką, manau, o jeigu iškristumėm netyčia anksčiau, tai ko labai nenorėčiau, tai tada priklausytų viskas nuo, kaip sakoma, kitų driverių ir sėkmės. Tai bandysim spausti maksimumą. Welcome back to the Drift Masters Championship. We are live here in Poland at the PGE Narodowy
This is going to be the biggest event of the year. This incredible stadium. We're going to see over 50,000 fans packed in here. The energy, it's electric. I can't wait. If last year was big, this is going to be bigger. We never imagined when we were skidding around in BMWs in car parks 20 years ago, this is where it would end up. But the best drivers from all across the world gathering together for a very special event, and also fans from all across the globe pouring into the stadium to see the best of the business go head to head. Well, we're about to stop the talking, start the walking, and head into our stadium event for the last time this year. Let's head to qualifying. Prieš mane traktorius. Ne, nu, gerai, kad trefės gavom per po traktoriaus, tai žinai, kas bus. Nu jo, plus minus. Be streso, ramiai, techniškai savažiuosi ir bus gerai. He's been strong, tipping away in the background, getting those top 16s, top 8s. He hasn't got a podium yet this year. This could be the weekend, but he's got to come out swinging here in qualifying and make sure that he gets that perfect first run. And Germa's business as usual here. Davai, ramiai ir pavaryk. Again, a driver that could very well top qualifying if the run goes right, has the capabilities, has the machinery. Can he get it done for Lithuania? There he goes, off the line. Benediktas Čerba, already aggressive, already putting that car right where it needs to be across the circuit. Fresh, neat, wet circuit. What can Čerba do? Into the outside zone nice and early. Look at that. Not too deep, not too shallow. Gets it right where the judges wanted to see it. Now, how can he do on this inside zone? Absolutely perfect. Doesn't touch the wall, keeps it clean as Čerba now fires into this long outside zone. There's the back end and the tailgate and the spoiler right close to the wall, but doesn't flex them, just grazes the tail light along the wall. This is incredible from Čerba at the moment. Absolutely textbook, and what we like to see from the Lithuanian as he gets into the second to last outside zone. A little check up and makes it work. Does flex the tailgate that time. Now starts to apply the pressure. Dials on the angle across the line. Good run. Solid run. Like, really didn't look out of his comfort zone from start to finish there. Looked like he had a full command of what he wanted to achieve, which I think was a 90% run. I don't think he Šaunuolis. Kaip sukibimas? Toks miksas gaunasi. Vietom gerai, vietom ne. Į tą paskutinę sieną atėjus paleido, išsigandau biškį, sukibo, žinai. Ai, kūrus per tanką, žinai. Čia 1,5 trečias dabar. Čia! Reikia geriau, bet gerai, pirmas turim, valio, pagaliau. O ne blemba nulį. Jo, ramu šaunuolis. Tai po 3 varžybų prieš tai buvusių, kur po pirmo kvalifikacijos arba gaudavom 0, arba būdom tas pats kaip 0 už top 32 ribos, tai šis pasisekė gerai. Esame, man atrodo, dar vis 4 vietoj, taip kaip ir ramu dėl patekimo į rytojaus žaidimą. Peržiūrėjom filmuotą medžiagą ir porą vietų, kur galima pataisyti. Bandysim pataisyti, nes iš taškų skaičiavimo pusės tai patekę į top 4 šaudeuną gautumėm papildomų taškų, kas bendro lentelė man būtų labai gerai. O šiaip kalbant, truputį keistas teisėjavimas. Prieš tai, kai kokį 10 važiavimų prieš mus žiūrėjau, tai aš turbūt daugiau būčiau parašęs, arba kas gavo daugiau būčiau mažiau parašęs. Tai taip įdomiai, sakyčiau, ir su kitais spoteriais, kaip pašnekėjom, irgi jie tokios pačios nuomonės. Bet mes sėdėm gerai, geroj vietoj, tai neliūdim, bandysim papušint ir žiūrėsim, kaip seksis antram. Benediktas Čerba got a 91.5. Wouldn't he just love now? Wouldn't he just love
Get into that top four. I think he'd love it, Dave. He'd love that. I think he'd love it. I know Benediktas Čurba, he'd love that. He would love it, and let's see what he can do right now. The Lithuanian off the line through the gears down in that Čurba fighter, and it's a tentative initiation, and it was a shallow. It looks a little slow, to be honest with you, Dave, from what we've seen just a moment ago from Kavir and Nilsson. The line's beautiful through those two inner zones. Well, what can he do here on this outside zone? Now starts to pick up the throttle. Once again, slows the car down. He's on the foot brake. This is not what the judges want to see. Need to keep that momentum, that flow going throughout the circuit. As Benediktas Čurba now just puts a wheel into that outside zone 5. Across the circuit he comes, second to last outside zone. Flames are up from the back end and underneath that E92 BMW. As Čurba looks for the final outside zone, shallows up the angle and gets it done. I was just about to say, and I don't often do it, I agree with him. He was a little bit tentative. He slowed the car a lot to not really have any risk factor in there. Jo, akivaizdžiai matosi, kad slidžiau. Nesąmonė, kam jie laisto tą trasą? Ir jie labai pukšna, nes vėluoja. Tai matau, nesąmonė. 8,5, 6. A, jau 6 net? Jo. Gerai, bet overall vis tiek nėra blogai. Antras kvalifikacija nesigavo taip, kaip norėjau. Šiaip iš tikrųjų įvyko toks keistas dalykas. Driverių grupiai vienas iš driverių nevardysiu parašė, kad trasa yra nepastovios būklės. Ir antro važiavimo nusprendė laistyti žymiai daugiau vandens, negu mes buvom įpratę prieš tai. Nežinau, čia gal pageidavimų koks koncertas. Tai va, tai pradėjo laistyti daugiau, ko pasiekoje jo tiesiog buvo per daug. Ir nebesuvažiavau antro važiavimo, nes tiesiog jau buvo per daug. Akivaizdžiai matėsi, kad mūsų setupas visiškai tam netinka, nes yra per daug vandens. To visiškai nesitikėjom. Gavosi nepasigerinom kvalifikacijos, likom 10 vietoj. Visi, aišku, dabar vėl skundžiasi, nes ir Šanahanam per daug to vandens ir daugam. Ir dabar toks yra, kiek laistis, ar tiek kiek per trefkės, ar tiek kiek per antrą važiavimą kvalifikacijos. Dabar jau viskas rytoj priklausys nuo laistymo vandens kiekio. Tai turbūt per briefingą bus tikrai iškeltas tas klausimas, kaip stipriai ir dažnai tai bus laistoma, nes nuo to tikrai priklauso visiškai mašinos setupas. Kaip padaryti, ar tu važiuoji per taip, kaip taško visą laiką vandenį, ar kur tiesiog yra truputį drėgna. Tai kardinaliai turi skirtis pats, skiriasi ir pats valdymas ir setupas turi skirtis. Tai rytoj bandysim tą atsigrot ir važiuosim. Kažkaip važiuosim. Šiaip overall antras kvalifikacijos važiavimas tiek iš teisėjavimo pusės man labai patinka. Dar dvejoju, ar eisiu pas teisėjus padiskutuoti, nes dažniausiai, kai padiskutuojam, paskui labai mus skriaudžia. Tai esu tą pasimokęs prieš kokius 3 metus ir dabar stengiuosi tiesiog gražiai pašnekėti. Bet jei šiuo momentu nueičiau, tai eičiau pasiaiškinti, kaip sakoma, bet turbūt emocijos nurims ir rytoj gražiai apšnekėsim tos klausimus ir viskas bus aišku. Tai iki rytojus.